Labą dieną. Kiekvieno mokytojo svajonė yra turėti tokį mokinį, koks yra Matas Normantas. Talentingas, motivuotas, darbštus, nuoširdus. Man pasisekė. Eilę metų mes kartu su juo buvom viena darni komanda. Šiandien Matui svarbi diena. Muzikos mokyklos baigimo proga jis paruošė rečitalį, kuriuo mes kartu su jumis norime pasidžiaugti Mato kaip jaunojo pianisto pasiekimais ir prisiminti kartu nueitą kelią. Malonaus klausymosi. Mokytis muzikos Matas pradėjo būdamas 6 metų. Kai jis buvo dar visai mažytis, tėveliai jam nupirko mažą žaislinį pianiną ir netrukus jis tapo Mato pačiu mylimiausiu žaislu. Nors jo artimoje aplinkoje muzikuojančių nebuvo, jau 5 metų Matas pasakė, kad jis norėtų tapti pianistu ir paprašė tėvelių leisti jį mokytis į muzikos mokyklą. Pirmoji Mato mokytoja buvo mano sesuo Violeta Kundratienė, kuri po pirmosios klasės su didelė meilė patikėjo man toliau ugdyti savo talentingąjį mokinį. Šio koncerto formatas leidžia mums paklausyti ir kaip Matas groja, būdamas 8, 10 ar 11 metų. Tai dabar paklausykim, kaip jis skambino 3, 5 klasėje ir dabar.
Nežiūrint labai jauno Mato amžiaus, jam dabar 14 metų, Matas turi didžiulę konkursinę patirtį. Jis yra tapęs laureatu tokiuose konkursuose, kaip nacionalinis Balio Dvariono konkursas, tarptautiniuose konkursuose Gradus et Parnasum, Olimpo muzikalė, Kaunas sonorum, mano vaikystės draugas fortepijonas, Baltijos gintarėliai, muzikuojantis berniukai ir daugelyje kitų. Jo laimėjimų kraitelėje net 50 respublikinių ir tarptautinių konkursų laurai. Daug kartų Matas apdovanotas ir už geriausiai atliktus baroko, klasicizmo epochos ir šiuolaikinius kūrinius. Vienas iš tokių sėkmingų kūrinių buvo virtuoziškasis Balio Dvariono su Rogutėm nuo kalniuko. Ypatingo džiaugsmo Matui suteikė galimybę koncertuoti su Klaipėdos kameriniu ir Kauno simfoniniu orkestrais. Savo kaip muzikanto patirtį Matas taip pat praturtino muzikuodamas kamerinėme ansamblyje kartu su mokytoja Svetlana Silčenko mokinį violončelininkė Lija Marčenko, su kuria jie tapo laureatais konkursuose Fiori muzikalį, judančio pasaulio ritmais, klasika ir džiazas ir kitos. Thank you.
Iš pažiūros Matas atrodo ramus, mažakalbis, bet muzikoje atsiskleidžia ryškus jo temperamentas, plati emocijų skalė, nuo subtilaus humoro iki gilaus dramatizmo. Savo jausmus Matas išreiškia per muziką. Thank you.
Vienas iš mylimiausių Mato kompozitorių Frederikas Šopenas. Dar antroje klasėje viename iš konkursų kažkas juokais jį pavadino mažuoju šopenistu. Visus tuos 7 metus man buvo didžiulis džiaugsmas su Matu dirbti. Ir dabar skambant Šopeno muzikai, atliekamai Mato antroko ir Mato aštuntoko, aš atsisveikinu su juo ir linkiu didžiulės sėkmės, ryšto, atkaklumo, polėkio tolimesnėme jo muzikanto kelyje.